придет. Ай, красавица, а ну прыгай, прыгай. Эй, уебок, ну как тебе там? Написав, я почаю, Написав я. Чатуа. Пала, ты гивас ар не? What the fuck, dar vienas šivas į mane žiūri. Per kitą pusę. Bunkerio grunt įmė. Jo, atbėgs čia. Мне наши сказали, что тут юсеки бродят. Надо аккуратней. Аж фака породил. Дешней пусе я кашкур глядел. Картас дырес. Мачо. Аж чекину. Я. Ту прилайкики, аж пер кита пусе. Гера. Oh shit, shit neidas. Ten tu įėjai būti? Jo, aš įėjau. Aš jį pušinsiu per čia. Ten tu išbėgai, taip? Jo. Man iš kairės kažkas neidus mėto. Jis apėjo. Aik tu... Bunkerio gale. Aš išėjau iš konteinerio galo, jis ten gale sėdė. Blet, vieną aplėsiau gerai. One dead, girdžiu flash. Bėga, išgaravo. Jau pabėgo, nes tu jo draugelį nupisai. Gronkio mokmečiau, tai nežinau. O, raktas. Čia brangus raktai būna kartais. BK kažkoks raktas. Gali būt brangus. Patrodas. Rezervo. Patrodas. Tu nafui. Nupisau dačiuvus. Aš grandinėlę radau. Vienas dead, kevas. Girdžiu kažką antrą naukštę. Ant laiptų atsargiai metu gronkę. Kokio granatą! Rašalo. Viso tave? Ne, rašalo nupisau. Antrą naukštę gali būti visi šitie bosai. Gerai, visi dead. Dar gali būti vienas. Kaip tau MP7-as? Nice. Sumedžiosim tą suskį. Pasiėmiau vaisto. Ai, nori? Fuck, neturiu. Imk.
išimu vazeliną. Pasidėk pas save, į ką aš turiu propitolę, žinai. Iš kur? Iš nugaros, per kalniuką, kur atėjom. Tenais šiuo smėčiau gronkę. Dėdė jisai. Mirė. Она-то тут!